Sveiki, esu Kamilė, Kika parduotuvių tinklo grožio specialistė. Ir šiandien jums papasakosiu ir paneigsiu mitą, ar galima per dažnai maudyti šunį. Tai ne, per dažno maudymo nėra, mes galime maudyti pagal poreikį. Kai grįžtame iš lauko nuplauti pėdutes, reguliariai lankytis kirpykloje. Jeigu mums malonu, kad šuo kvepėtų ir lovoje įsimiega su mumis, mes galime maudyti ir kas dvi dienas. Tačiau yra išlygų. Mes negalime naudoti žmonių kosmetikos, negalime naudoti todėl, kad jinai netokio pH, kaip šunims skirta kosmetika. Mes tada nuplauname apsauginį sluoksnį naudodami žmonių kosmetiką ir tada šuo gali skleisti blogą kvapą, išskirti daugiau riebalavimosi, atsirasti geltonų dėmių, šuo gali kasytis. Tačiau jeigu mes norime maudyti ir tinkamai prižiūrėti savo augintinį, mes renkamės tik kokybišką, tik aukščiausios klasės kosmetiką, kuri yra natūrali. Taip pat mums šampūno neužtenka, mes negalime tik išplauti kailį, o jo nekondicionuoti. Kondicionierius yra pirmoji pagalbinė priemonė, mes jį naudojant apsaugom kailį, jį sudrėkinam, kailis tampa žvilgantis ir taipogi netaip limpa nešvarumai, dulkės. Šuo grįžęs iš lauko gali išdžiūti, nusipurtyti ir taipogi likti švarus. Tai visa šį procesą padaro kondicionierius, mes privalome turėti šampūną kondicionierį ir maudyti savo šunį, kada mums patogu. Taip pat jį reikėtų nepalikti šlapę, mes jį turim labai gerai nugręžti, tam yra mikrofibros rankšlošiai, tam yra guminiai rankšlošiai ir tada mes turim su mums skirtais šepečiais pagal veislę jį išdžiovinti. Tada tai bus pilnai išmaudytas, iškondicionuotas, išdžiovintas šuo. Tad mitas paneigtas, maudykime, kada mums patogu, kad mūsų šunys būtų švarūs, kvepėtų, mes galėtume jais džiaugtis, jie nesukeltų mums nepatogumų. Tad sėkmės, jeigu norite išgirsti dar daugiau informatyvios, papildomos informacijos, sekite mus Kika Lietuva YouTube kanale. Arba jeigu norite greito atsakymo iš profesionalų, rašykite mums Facebook Kika žinutę.